Sveiki visi, aš Liudas Bar ir šiandien mes apžvelgsime Minecraft serverį mc.spawn.lt. Ir tikrai aš negalėjau nepadaryti šio serverio apžvalgos, nes jis mane taip sudomino, kad žaidžiu kiekvieną dieną. Ir ne taip kaip kitose serveriuose, jis man patinka visomis prasmėmis. Jį man pasiūlė mano draugas LTVHamach, kuris irgi yra youtuberis ir žinokit kaip... Pradėjau žaisti, taip ir nesustojau. Ir šis serveris turi pluginus tokius kaip Factions, PvP, Money, LVC. Taip pat sužavėjo mane ne tiek kiek funkcijos, bet ir pati spavno aplinka. Spavnas nėra didelis, tikrai jame nepasimesite. Šalia yra shopas, enchanting kambarys, jobs kambarys, kur galite pasirinkti savo darbą ir iš jo išeiti taip pat. Serveris taip pat turi savo ir internetinį svetainę, tai spawn.lt. Linką rasite description'e. Taip pat description'e rasite ir visą kitą informaciją, kurią būtina jums žinoti prieš ateinant į serverį. Atėję į serverį jūs sutiksite daug draugiškų žmonių, taip pat ir galbūt pasiseks susipažinti su adminais. Ir galite su jais kaip tik susisiekti per Skype'ą, spam.pagalba, o adminas yra lordas, lt.u. Serveryje yra galimybė gauti VIP'ą arba super VIP'ą. Jums te reikia tik ateiti į Minecraft'ą, prisidėti šį serverį prie jūsų kitų serverių sąrašo ir peržengus raudonąją spavno liniją pradėti savo Minecraft gyvenimą šiame serveryje IP-bėje mc.spawn.lt.